Labas vakaras visiems, kas atvyko. Šiandien pas mūsų svečiuose galbūt ir būsimas kandidatas į prezidentus, ne? Bet šiandien dienai tai yra vienas įtakingiausių diplomatų lietuvių, Vygaudas Ušackas. Kol dabar pristatysis į savo programą ir ką jis čia mums papasakos, pasiklausysim, po to būtinai pateiksim ne vieną klausimą. Beje, galiu pasakyti, kai tarėmės pokalbiui, ponas Vygaudas sutiko, kad klausimų nederinsim ir kad galima užduoti kompromituojančius. Taip, kad patikėkit, jų bus. Ačiū labiau. Prašau, kad tikrai arčiau truputėlį, nes šiai maikės labai tokiai girdis visus. Jeigu taip, Tai iš tikrųjų, pirmiausia, ši mano paskaita, aš su ją važiuoju ten, kur mane žmonės kviečia, šiandien Širvintose, aną savaitę, nepamenu, kur buvau Telšiuose, Klaipėdoje, Nidoje. O iš esmės, aš baigęs 28 metų savo diplomatinę karjerą, šiam momentui, galbūt sugrįšiu ateityje, tai tiesiog nusprendžiau padaryti pertrauką ir grįžti į Lietuvą, dirbu dabar Kauno technologijos universitete, Europos instituto direktoriumi, dalinuosi kito paskaitas, dalinuosi savo patirtimį su jaunimu, su studentija ir KTU, ir VGU, ir Vilniaus universitete, ir kviečiamas esu į užsienį kalbėti. Ir antras dalykas, ką darau, aš taipogi stengiuosi pasidalinti, kaip aš pranešdavau pasaulio Lietuvą per 28 metus, tai antra vertus, ką aš matau Lietuvoje, kas šiuo metu vyksta, kokie, prašau, prisijunkite prie mūsų, kokie vyksta procesai ir kaip pasaulis pasikeitis per tos paskutinius kelias dešimtmečius ir kaip mes turėtume atverti savo langus, kaip pavasarį, pažiūrėti į pasaulį drąsiau, nebijoti, kas ten mums kas sako, nes pagaliau esam laisvos Lietuvos piliečiai. Man labai keista skamba, kai sakant, žmonės įbauginti, buvo raginti neteiti susitikimą, kad vos karjera ten, sakai, kažkas tai vyks. Tai yra apmaudu ir sunku patikėti, kad laisvoje Lietuvoje po 24 metų tokie dalykai galėtų dėtis. Jeigu tai dedasi, vadinasi, mes nesam laisvi, o tie, kurie baugina, tiesiog yra šiukšlės. Nes jiems dalykų yra ir tai negarbinga, tai nepadaru ir tai neatspindi mūsų laisvos, pergalingos ir laiminčios Lietuvos charakterį. Todėl ir aš šiaip pradu pirmiausia apie kaip bus kaip, dvi dalis. Viena dalis bus trumpai apie mane, apie diplomatiją, kas tai diplomatija yra, su kuo nevagyta buvo kantos metus. Antra dalis bus apie tai, supažinėsiu jūs, kaip keičiasi pasaulis, aplamai, kur ta Lietuva yra ir kokie Lietuvos iššūkiai, tiek užsienio politikos, tiek vidaus politikos prasme. Tai trumpai apie save manęs klausė, kas aš esu. Ar aš žemaitis, ar aš aukštaitis. Taip, aš gimiau Skuodė, bet mano tėviškė Utenoje Mergiai. Tai čia yra Ušackų, iš mano tėvelio pusės, Ušackų dvaras. Bajoržių kaime Utenos rajono prie Andrajų, iš kur man buvo perduota ir mano šeimos istorija. Tėvelės buvo iš tremtinių pusės. Mama, jinai prie Obelių. Obelių tai yra Mergės rajone užaugo. Ir baigęs universitetą, jau būdamas studentas, buvo sąjūdžio dalis, studentų sąjungos, vienas iš atkūrėjų ir aktyvių narių. Ir taip jau gavosi, kad aš įsijungiau į diplomatinę tarnybą. 91 metais, kaip tik kūčio dieną, man pasiūlė ministras Saudargas pradėti darbą užsienio reikalų ministerijoje ir tada, kaip tik visi tie darbai buvo susiję su Briuseliu, Europos Sąjungos ir NATO. Ir mano misija tada iš karto buvo pranešti pasaulio apie Lietuvą. Kaip gali pranešti, pirmiausia, perteikti Lietuvos istoriją. Nes kaip tu žmonės gali sudominti, kai tu per istoriją, kas įvyko
su Lietuvos valstybė, kad mūsų valstybė tai nėra tik tais nuo 90 metų. Mūsų valstybė jinai ateina nuo Mindaugo karūnavimo laikų ir mūsų abiejų tautų respublikos istorija su Lenkija, LDK laikai ir panašiai. Ir tai buvo mano svarbiausia misija perteikti, kad mes tokie patys kaip ir jūs europiečiai. Mes turim krikščionybės, na, aišku, buvom paskutiniai, kurie krikščionybę priėmėm Europoje, bet mūsų šaknis iš ten, mes išpažįstam tas pačias vertybės ir jeigu nesovietų okupacija, galbūt mes būtume tarp Europos Sąjungos ir NATO įkūrėjai. Ir tą aš dariau nuo 91 metų, atstovaudamas Lietuvą tik Briuselį, vėliau pradėjęs derybas, kai mane paskyrė prezidentas Adamkus, vyriausių derybininkų Europos Sąjungai. Na, o vėliau, kai jau 2001 metais, tai jokauju, bet ir tai buvo beveik rimtai. Prezidentas Adamkus sako, perkamas to biletą į vieną pusę, važiuok į Ameriką ir kol neįstosi NATO, kol nesugrįši. Tai va, tai ten mes, kartu su Loreta, mano žmona irgi čia mes yra, ten mes atidirbom 5,5 metų. Buvo be galo įdomus laikai, įdomi tarnyba ir va, pamenu susitikimą su prezidentu Bush. Pas amerikonus tokia yra, kiekviena valstybė turi savo tradiciją, protokolą, kaip naujai paskirtas ambasadorius susipažįsta su prezidentu, nes formaliai mes atstovavome vieną prezidentą, vieną valstybę, kitai valstybei. Tu neši tos įgaliojimuosius raštus ir teiki jam. Čia nuotrauka yra švėliau darinta, kadangi buvo vienas, pirmėjau pas jį. Prieš mane buvo Kuveito ambasadorius, o pas juos ten daug žmonų leidžiama turėti ir daug vaikų leidžiama turėti ir skatinama. Bet jis buvo su viena žmona, bet su jie 7 vaikais. Tai po to aš įėjau į Baltųjų rūmų ovalinę salę ir jisai iš karto pirmas klausimas nustebęs. Kodėl tu vienas? Why you alone? Kodėl tu esi vienas? Sakau, kad važiavau sunkiam darbus. Koks tavo darbas? Sakau, Lietuvoje esti NATO. O, tame, kur problemas? Sakau, Rusijoje problema, neleidžia mūsų. O, įdomu, prisės pasikalbėsim. Tai taip mes jo neformaliai rūdnės gimryšį pakalbėjom, bet tie 5,5 metų iš tikrųjų buvo be galo įdomus, nes Amerika yra labai įvairi ir labai daugelybė šalis ir tikrai džiaugiuosi tom, didžiuojas tom, kad 2004 metais Lietuva kartu su Baltijos šalim įstojo NATO ir tai buvo ta svarbi misija, kurią turėjau pranešti pasaulyje. Vėliau atstovavau Lietuvą Londone, Didžioji Britanijoje, kur turėjau garbę malonumą organizuoti karalienės Elžbietos antrosios vizitą į Lietuvą. Tai buvo pirmas kartas, kai Britanijos monarchija aplamai lankėsi Baltijos šalyse ir su tuo mes tikrai pagarsinom Lietuvą. Pagarsinom Lietuvą, nes visas pasaulis, žinot, anglišką žiniasklaidą jinai skaitoma ir matoma labai plačiai ir apie tai sužinojo pasaulis. Aišku, buvo ir rūpešių, nes daug lietuvių brolių seserų mūsų Britanijoje, visiems tie darbai labai sėkmingai sekasi, būdavo išnaudojimų dalykų, buvo pavyzdžiui Šiaurės Airijoje, kai ir namai buvo padaryti lietuvių, kurie gyveno tenais, tiesiog žmonės atvykę į Danganą, taip jau sutapo, kad daugiausiai buvo iš Pamario, Šilutės ir Tauragės rajonų. Ir jie ten įsikūrė, nesuprato, nežinoja anglikonų ir katalikų priešpriešos konflikto, įsikurdavo anglikonų rajonuose miesto, kur ten pasidalinimas ganėtinai yra ryškus ir po kurio laiko įvykdavo visiekiausiai susirėmimai ir net būdavo, kad ten molotovo granatas įmesdavo į namą, namai užsidegdavo, tai tekdavo ir tokiuose dalykuose bandyti situaciją švelnę. Na, o būdamas ministru sutapo taip, kad paskyrė mane 2008 metais, kai buvo Kubiliaus vyriausybė, tai buvo krizinė vyriausybė. Ir aišku, klausimas tada buvo toks, kuo diplomatija, kuo Lietuvos užsienio reikalų ministerija gali padėti ekonominės krizės sąlygomis. Tai mano atsakymas buvo iš karto toks, kad mes turim išlaikyti principingą požiūrį klausimais susijusiais su žmogaus teisėmis ir demokratija kaimynų atžvilgiu, bet taipogi turim būti pragmatiški. Turim žiūrėti, kaip mes galim padėti pritraukti prekybos srautus, plėsti prekybą ir ypatingai tai buvo susieta su Klaipėdos uostu. Klaipėdos uostas iš esmės tai yra Baltarusijos uostas. 70% viso eksporto, importo per Klaipėdą eina iš arba Baltarusijos. Tuo metu, 2008-2009 metais, apyvarta krovos srautai buvo kryti nežmoniškai žemyn ir tada uostininkai prašė ir aš
tą dariau, važiavau į Minską, prieš tai buvau Tbilisi ir Kyve, ir paskui Minskė tikrai mes surengėm. Padarėm sandorį, kad priimsim Lukašenką tą sąskaitą, kad jisai nukreips prekybos srautus iš mūsų braliukų, čia galbūt jų nėra čia, Ventspilio Rygos ir Klaipėdos uostą. Per metus apyvartai išaugo 30% ir vėliau tas augimas iki šiol yra tikrai rekordinis. Ir tai buvo mūsų įnašas į krizę, kaip atgaivinti Klaipėdos uostą tomis ekonominės krizės sąlygomis. Dėl ko kartais mane iki šiol dar ten žongliruoja ir kivirčiai. Bet savo ruoštų mes taipogi bandėm surasti naujas rinkas, ir Kinijos rinką, ir artimųjų rytų rinką, ir tai ilgą laikį atsipirko. Vėliau buvo Afganistanas, kur vėlgi buvo visiškai kita kultūrinė, religinė bebionės ir politinės aplinkybės. Kur, žinot, sunku yra patikėti, bet tai yra visuomenė, kur apie 70% žmonių dar berašė, nemoka nei skaityti, nei rašyti. Iki pat 2001 metų, kol nebuvo numerstas Talibano režimas, moteris negalėjo rodytis viešai. Iki šiol dar daug kas iš jų nešioja burkas, taip vadinamas, kad uždengtų veidus, tai, kad buvo daryti visi universitetai, mergaitėms nebuvo leidžiama eiti mokyklas ir tie pokyčiai, jie tokie vyksta, jie vyksta pamažu ir tiem pokyčiams man teko juose dalyvauti ir prisidėti teigiamą pusę, nes atstovavau tada aš jau ne tik Lietuvą, bet 28 Europos Sąjungos valstybės, būdamas Europos Sąjungos specialiuoju įgaliotiniu. Ir tai buvo, aišku, didelis patyrimas, nes aš vadovavau didžiausiam kolektyvui pasaulio Europos Sąjungos atstovybės 160 darbuotojų, ne tai galbūt daug, kaip gamyklos didelis yra, bet tai buvo, mūsų biudžetas buvo, aš buvau sakingas už 300 milijonų eurų kasmetinių biudžetų, ką mes skirdavom mokyklo atstatymui, ligonio atstatymui, gydytojų apmokymui, policininkų apmokymui ir kitiems dalykiams ir vadovauti labai daugiai kultūriniam kolektyvui. Tai yra unikali patirtis, kai tau dirba, kolektyve dirba ir ispanas, ir britas, ir disciplinuotas švedas, ir kartais manjana mėgstantis ispanas visų pagarba jam. Ir aišku, plus pakistanietis ar afganas, kai atėda laikas jam melstis, kai suskamba varpai iš mečetės, 12 valandą, 3 valandą, nepriklausomai, kokie nebūtų ten darbai, kilimėlis ir malda 10 minučių. Tu turi toleruoti, turi suprasti, tu turi bandyti juos suburinti, kokie nebūtų skirtingi, kad ir tie europiečiai duodė užduoti švedui, duodė užduoti graikui, tai jie padarys tą patį per skirtinguose terminuose. Vienas per 8 valandas, kitas per 8 paras būtų, bet tai jau yra, turi tą bandyti viską akceptuoti šiek tiek kartais. Tai buvo labai įdomi patirtis, buvo visko, apie ką vėliau pasakysiu. Nu ir aišku, paskutinis etapas, tada jau 4 metai, tai buvo Rusija. Vėlgi tikrai didžiuojas, kad žmogelis iš vieno iš mažiausių Lietuvos miestų, iš alakiausių nuo Vilniaus miestų Skuodo, buvo paskutinis atstovauti. Pone Henkės, prisėskite, nes čia aš manau kalbėsiu. Tai buvo paskirtas atstovauti vėlgi 28 Europos Sąjungos valstybės. Tai ten teko ir su Putinu, ir su Lavrovu bendrauti, taipogi ir su opozicija. Tai kas yra diplomatas? Aš dažnai klausiu, ar manęs klausiu, kas yra diplomatas, tas, kuris mandagiai kalba, ar tas, kuris kalba, kad neįžeistų žmonės. Tai visa tai iš dalies yra tai. Man labiausiai patinka tų pačių airio apibūdinimas. Airija tokia turi pusiau juokais pasakymą, kas tai yra diplomatas. Nu, angliškai skamba geriau negu lietuviškai. Angliškai bus, jeigu tai galėsiu išversti, aš išversiu tai. It's a capacity to send to the help in a such a way that the person would be looking forward for that. Tai gebėjimas pasiūsti į pragarą tavo pašnekovo tokiu būdu, kad jis nekantrautų tenas atsidūrti, manydamas kaip gerinam tave. Tai va, tai dalies diplomatas kartas vadina, kad jie geriausiai savo valstybės melagija. Čia yra truputėlė tiesos, nes iš tikrųjų mūsų darbas yra atstovauti mūsų valstybės, arba kaip aš atstovavau paskutinius 8 metus, Europos Sąjungos bendrus nacionalinius interesus, kuriuos nėra lengva pasiekti ir nėra lengva dėl jų sutarti.
Tai, o trečia, kas mano asmeninė nuomonė, kai klausia, kas yra Lietuvos diplomatijos uždavinys, tai aš visuomet sakau, kad mūsų uždavinys palyginus nedidelės valstybės, tačiau galingos valstybės. Raktas yra tame, kad mes turim daug draugų. Tai yra daug draugų tinklo būrimas. Ar tai būtų vakarų Europoje, ar tai būtų Amerikoje, ar tai būtų ne šiuo metu mūsų priešiškai pasiteikusioje Rusijoje. Tai yra draugų rato būrimas yra svarbiausias dalykas. Nes jeigu tu turėsi daug draugų, tu galėsi su jais ir biznį daryti, ir jie to supažinins su tai žmonėmis, kurie turi potencialus ir investuotojai, ar potencialus prekybininkai, arba šiaip politiškai palankų žmonės. Bet diplomatui tas draugų ratas ne tik tai tie, kurie su kuriais paveiksluojasi ir su kuriais ten stovi priėmimuose ar įteikinėja raštus, bet tai yra paprasti žmonės. Tai jaunimas, tai aišku krepšinis. Man visur krepšinis, mes visi esam pašėlę krepšinių. Tai va, tai irgi mane spola, kad aš su Putino draugais žiūriu krepšinį, bet mano darbas kas buvo. Nes diplomatų darbas tai yra prieiga. Aš dažnai sakau, kad prieiga tai yra esminis dalykas diplomatui. Nes mes, kuo mes skiriamės nuo žvalgų. Ir dabar čia buvo tas skrypavimas, tam tikrų žvalgas, panašiai atkuoja kitų. Mes darom tą patį darbą. Diplomatai ir žvalgai. Tik mes darom tai viešai, oficialiai, laikydamėsi taisyklių tarptautinių, tai yra vienos konvencija, tokia vienos konvencija, kuri nustato, kaip diplomatai savo darbą atlieka. Mes informaciją renkam iš viešų šaltinių ir aišku, mes renkam informaciją bendraudami, turbūt su JAV kongresmenės, ar tai būtų su Rusų ministrais. Visų pirma, aš esu Lietuvos atstovas ir man svarbu suprasti, žinoti, kokie yra sprendimai, kas formuoja sprendimus, tam, kad sėkmingai įtakoti procesus, sėkmingai savo valstybę atstovauti arba patarti savo vyriausybei, ką daryti, ko nedaryti. Ta aš ir dariau. Ta dariau bendraudamas jaunimu, ta dariau bendraudamas žaidimas krepšinį. Kaip aš to darydavau bendraudamas ir su mūsų oligarkais, nes mūsų oligarkai neišvengiamai yra tie žmonės, kurie priiminėja sprendimus, kurie kartu su Putinu formuoja. Tai tam, kad suvokti jūs, kad suprasti, kas juos motyvuoja, kas daro svarbiausias sprendimus, juos supažinuoja. Bet ateina laikas, kaip sakydavo man tėvelė, žinai, draugas, bet lyg išgrūšęs. Tai kai vyko Krymo aneksija, vyko Donbaso kariniai veiksmai, tai man teko pačiam pirmininkauti ir vertint ir sutart 28 valstybių, kuriuos iš jų mes įrašome į sankcijas. O įrašinėjame sankcijas tuos, kurie arba tiesiogiai ragino, kad Krymas būtų aneksuotas, arba po to iš to turėjo didelį verslą. Tai pavyzdžiui, Rotenbergai, kurie valstybės užsakymų stato tiltą į Krymą ir panašiai. Tai va tokie diplomato darbas, skirtingai negu žvalgybininko darbas, kuris jau nelegaliai, neoficialiai, slapta arba bando pavogti slaptą dokumentą kažkam nuo stalo, arba bando papirkti politiką arba kitos šalies žvalgybos saugumo departamento pareigūną ir kariškį, kuris turi slaptą informaciją ir iš jos išimti. Mes to nedarom, nes mes dirbam viešai, oficialiai ir bandom, nes informacija diplomatijoje yra svarbiausias dalykas, nes tik ją objektyviai vertinus gali priimti sprendimus. Na, Rusija, tai, aišku, svarbiausias dalykas man buvo, tai viena vertus principingai atstovauti Europos Sąjungos vertybės ir principus. Antras dalykas – nesudeginti tautų, nes tautų sudeginti yra lengviausia, ypatingai tarp kaimynų. Paskiau, norint juos atstatyti, labai gali užtrukti laiką. Ir tokiu būdu aš ir stengiausiu tai daryti. Manau, kad man tai pavyko, nes pamai, lietuvius gerbė visur, ar tai būtų Rusijoje, ar tai būtų Afganistane, ar Amerikoje, dėl skirtingų priežasčių. Ir manau, kad mano tas sukauptas patarimas tikrai padėjo išlaikyti, nes negalėjom, galbūt ir numatėm ir buvo svarstumi scenarijai, kad negalėjom išvengti galbūt karo Ukrainoje, bet tai, kad mes sugebėjom amortizuoti situaciją, tai buvo diplomatas taip buvo yra tas žmogus, kuris padeda kitiems, ką aš minėjau, kai buvo Afganistane, tai skirdavo ir paramą ir mokykloms, ir ligoninėms, ir policininkų ruošimui. Tai buvo labai įdomi patirtis bendrauti su genčių vadais. Nes pas juos dar yra gentinė bendruomė. Kaip pas mus
Lietuvoje politinės partijos, pilietinė visuomenė ir panašiai, judėjimai. Tai pas juos vis dėlto yra gentis. Ir tos gentis jos prisimena, kad buvo iš kelių šeimų, kas buvo prieš 100, prieš 200 metų ir dar kerštas jis egzistuoja. Ir turint omeny, kad jie nerašo, daugumą iš jų nerašo ir neskaito, jie labai mėgsta kalbėti. Kai jau ateina pas juos į svečius arba jie ateina pas tave, jie nenustoja, nes jie tiek visko prisikaupė. Ir aišku, kalbant visokiausių dalykų, ten būnant, kadangi buvau Afganistane toks žmogus, atstovas, kaip nei amerikietis, nei britas, nei prancūzas, nei vokietis, Europos Sąjunga neturi savo kariuomenės ir tokiu būdu man tikrai buvo kaip mažos valstybės atstovas, kaip lietuvis pagal savo šaknis, tai aš jį buvau įsitraukęs į kai kuriuos slaptus dalykus, kaip darybas su Talibanu ir vieną dieną bebendraujant, gavau kulką į langą. Ačiū Dievui, kad tada sužinojau, kad langas yra peršaunamas, nes antrai dabar nebūčiau stovėjęs prieš jūs ir tiesiog taip atsitiko, kad tuo metu buvo pradėjęs darybas su keliais talibais. Čia yra būnas jų reikalusas Mula Mutavakiu, čia Mula Zaifas, kuris 5 metus Guantanamo bazė buvo įkalintas amerikiečių, kalintas ir kankintas. Tai jis jau parašęs knygą ir atspausdinęs Didžiojo Britanijoje, sugrįžęs, jie vis vien išlaikė ryšius su Talibano judėjimu. Tas Talibano judėjimas, kaip ir ISIL dabar, kur sako, islamo valstybė, jinai nėra tokia homogeniška, jinai nėra viena lytė, yra kelios grupuotės, yra politinės komitetas, yra karinės komitetas, yra amžiaus skirtumų, tai tiesiog tai gaus, kad aš pradėjau darybas su viena grupuotė, o kitos grupuotės to buvo nepatenkintos ir todėl paleido mane šūvį, ačiū Dievui, kad išgyveno. Tai va, o misija pranešti Lietuvai, tai apibendrinant, tai iš tikrųjų buvo dviejoba. Viena vertus, kad mes esam, Lietuva yra šalis, kuri priklauso vakarų bendruomenei, kad mes darom savo reformas ir norim tapti Europos Sąjungos ir NATO nariais. Ir tą aš kartu su bendraminčiais ir labai daug padėjo pasaulio lietuviai, aišku, Amerikos lietuviai, mes tą ir pasiekim. Kaip ir antra misija, tai yra tai, kad Lietuva turi savo istorinį kodą, lietuvybės kodą, kuris buvo įgalintas mūsų didžiųjų valdovų. Mes sugebėjom savo valstybę sukurti daugumą ne dėl to, kad buvom labai stiprus karvedžiai, bet už tai, kad buvom išmintingi. Valstybės atkūrimo visada mūsų valdovai pasinaudodavo išmintimi, kaip ir Mindaugas karūnavimą gavo, kaip ir LDK buvo įsikūręs, kaip ir mes atstatėm savo nepriklausomybę, laiku pasinaudojom istorinėm aplinkybėm, laiku išnaudojom tą tinklą draugų, kurie mus parėmė ir tokiu būdu mes esam dabar nepriklausomos Europos Sąjungos, nepriklausomos valstybės nariai, esam Europos Sąjungos ir NATO nariai ir čia tie taškai karščiausi, kurie formavo ir mano patirtį. Na, o dabar, aišku, po 28 metų mūsų valstybingumo atkūrimo, ką aš atkeliavęs pasaulyje, va tuos kraštus, su kuriais, nors Kinijoje nedirbau, bet su Kinija labai daug dirbau, ypatingai Afganistane, bet ir pastaruoju metu Rusijoje, kur Rusija atsisukinėja į Kiniją, kaip į alternatyvą, ir ten šilko kelio projektas didžiulis yra. Tai ką aš matau, kur mes dabar esam, kad mes esam žymiai labiau susijusi labai sudėtingo, kompleksinio, besikeičiančio ir tuo pačiu ginčimo pasaulio dalis esam. Ką tai reiškia? Tai viena vertus taip, mes esam vienos didžiausios pasaulio ekonomikos dalimi Europos Sąjungai. Antra, esam galingiausio pasaulio karinio alijanso dalis ir kaip pažiūri, kiek yra skiriama išlaidom NATO šalys ir Rusijoje, tai matyti, kad NATO skiria gal 14 kartų daugiau lėšų negu Rusijoje. Karių skaičius yra 5-6 kartus daugiau NATO negu Rusijoje, todėl iš esmės mes turime jausti savo didesnį pasitikėjimą savo saugumu, nors turime sugebėti ir atremti rizikas. Antra vertus, esam žymiai daug priklausom. Ir čia va tos linijos, jos ką reiškia? Jos reiškia naftotikį ir dujotikį iš Rusijos į Europos Sąjungą. Tai įsivaizduokit, kad iš viso, man būnant Europos Sąjungos ambasadorium,
mano viena iš tokių užduočių buvo atstovauti visų Europos Sąjungos valstybių ekonominius ir prekybinius interesus, ginti investicijas bei formuoti mūsų politikos klausimą. Tai bendra prekyba tarp Europos Sąjungos ir Rusijos siekia apie 500 milijardų eurų metus. 500 milijardų dolerių, atsiprašau, apie 40-200 milijardų eurų. Apie 500, tai yra pusę trilijono dolerių į metus. Palyginimui, tos pačios Rusijos ir Amerikos prekybiniai santykiai, jie siekia tik 50 milijardų dolerių. Tai yra 10 kartų mažiau. Todėl Rusija yra laisvesnė priimti, kodėl JAP yra laisvesnė priimti sprendimus, sankcijų ir panašiai. Mes, Europos Sąjunga, būtų paėmus, mes perkam iš Rusijos apie 50% dujų ir 40% naftos. Europos Sąjunga savo ruožtų Rusijoje yra didžiausia užsienio investuotoja. Tarp 70-75% visų užsienio investicijų ateina iš Europos Sąjungos valstybių. Koks yra tarpusavio priklausomybė. Ir antra vertus, ta tarpusavio priklausomybė buvo smarkiai pakirsta dėl politinių ir ypač kas susiję Ukrainos dalykų, apie ką vėliau užsiminsiu. Kitas dalykas yra ne tik esant tarpusavio susiję, bet ir pasaulis labai keičiasi. Tos linijos, gal čia matysit, yra čia vat, kur 14 metai, kur JAV ir Europos Sąjungos didžiausios pasaulio ekonomikos, kiek bendro pasaulio ekonomikos turi 20-20-20. Ir kaip tos ekonomikos, jos sąlyginai jų įtaka dydis mažėja. Mes buvome didžiausia, Amerika į apačią ir kaip koks kilimas yra Kinijos ir Indijos. Ir jau su to sutinka amerikiečiai, kad per 10 metų, mažiau nei per 10 metų, Kinija pradės lenkti pagal savo BVP asmenį ir JAV, ir Europos Sąjungą. Ir tas sąlygis kaip didės, savo ruoštų Indija labai kyla, gyventojų skaičius, tos ekonomiškai jinai, na, žinai, labiau atsilikusi nuo Kinijos. Bet tai liūdija, kad dar nauja karta, aš juokauju taip pusiau jautais, pusiau rimtais sakydamas, nauja karta mūsų vaikai, anūkai, turbūt mokinsis ne tik anglų kalbos, bet ir mandarinų kalbos. Galbūt jau dabar reikia mokytis. Jeigu mes norime, kad mūsų šalis, mūsų tauta, turėtų dalį pyrago, kuri keps vis daugiau ir daugiau tokias valstybės kaip Kinija ir Indija. Ir aišku, Kinijos didžiulis apetitas, tai yra tas reikimas vienas kelias, vienas diržas, viena juosta, nes pas juos yra, kaip čia bus, perprodukcija gamybos. Per daug yra gaminama, jie neturi kur eksportuoti. Yra tokia didžiulė perprodukcija, tai jie dabar dirba su visom šalim, kad pirko Graikijoje, gal girdėjote, priejų uostą iš esmės, atstatė kaip kompanija, jie žiūri kelius, kaip eksportuoti Europos Sąjungą ir aišku, mums reikia pozicionuoti, kad Klaipėdos uosto direktorius, aš buvau praėjusią savaitę, apie tai galvoja, tai didžiausias apdirbtis yra tai, kad turim galvoti globaliai, veikti lokaliai, atsivėrė langus, kaip šį pavasarį. Nes antrai tie keliai, kaip dabar rodo, jie keis Lietuvą, keis Klaipėdą. O tas ekonominis miralės gali mums reikti trupinėlį, jeigu mes iš anksto to nenumatysim, jeigu mes neturėsim išmintingos ilgalaikės pozicijos, kaip pozicionuojam, pavyzdžiui, Klaipėdos uostą, kuris dabar tikrai per tuos metus aplinkė ir Taliną, ir Ventspilį, ir Rygą, bet be išorinio uosto Klaipėda potencialą nebūtų. Tam išorinio uosto reikalinga apie 4 milijardai investicijų, tai didžiuliai srautai, kurios Klaipėda tik tada sugebės pritraukti, jie turės strateginį partnerį. Tos išgasties Kinijos atžvilgiu yra daug, bet turi mąstyti globaliai, veikti lokaliai ir tokiu būdu pozicionuoti save tiek Europos Sąjungos atžvilgiu, mano nuomonė, tiek Kinijos atžvilgiu, tiek, manau, kad santykiai normalizuosis ateityje kažkada tai ir su Rusija, kad mes turėtume savo pragmatinius interesus galėtume išreikšti. Savo ruoštų, tai pasaulis ne tik tas yra tarpusavio priklausomas, ne tik tais besikišintis, bet yra ginčintis. Čia tai, kas vyksta mūsų kaiminystėje, kas vyko su Ukraina, tai ką mes pamatėme, kad vyko hibridinis karas, kad ten nusinešė apie virš 10 tūkstančių civilių žmonių gyvybių,
milijonai pabėgėlių. Krymo aneksija yra, aišku, politinės pasekmės tai, kad buvo sudrebinti mūsų tokie ambicingi planai, o svarbiausia, kad yra prarasti pasitikėjimas. Pats dalyvavęs daugelį susitikimų ir su Putinu ir su kitais, mačiau, kaip jis žiūrėdavo į akis, sakydavo vieną, darydavo kitą, o po kelių mėnesių viešai dokumentinį filmą pasakydo, kad aš visą tai, visą Krymo aneksiją, aš pats viską vadovau, kiekvieną žingsnį aš nurodžiau, tokiu būdu pakėlė savo populiarumą iki 80%. Tas pasitikėjimas yra prarastas, aš neįsivaizduoju, kad santykiai normalizuosis su Rusija, kol valdžioje bus Putinas. Nes jis yra daug primalavęs, daug primalavęs ir nebent europiečiai parduos savo vertybės ir principus ir tokiu būdu užmirš, kas įvyko. Klausimas svarbiausia, tai yra, ką mes turim daryti. Dar tiesa, Ukrainos krizės pasiekmių kontekste, ką mes matome, kaip yra pasikeitę. Tai valstybės, kurios prieš tai nusiteikusios Rusijos atžvilgiu. Čia buvo klausta Rusijos žmonių ir čia daugiausiai 70% tai JAV, toliau 28 Ukraina ir kaip pažiūrėjau prieš 10 metų, tai aišku, ukrainiečiai buvo labiausiai. Mėgstu. Dabar labai pasikeitis, tai liudija, kaip propaganda ir nuteikimas žmonių nuomonę gali pakeisti. Labai įdomi skaidrė, čia su Rusija ir Žaisiu, tai yra, mes dar matosas irgi kaip Europos Sąjungos atstovybė, kaip Rusijos visuomenė atstovė. Mane labai nustebino, kai aš pažiūrėjau istoriją, kad tais metais, ketvirtais metais, kai mes įstojom į Europos Sąjungą ir NATO, būtent buvo didžiausias palankumas Rusijos gyventojų dėl Rusijos narystės Europos Sąjungai. Keistis kam, mes jau užmiršę esame. Ir kai aš klausiu sociologų, kodėl dabar tik tais 22% ir 50%, tai todėl, kad iš dalies mūsų įstojimas Europos Sąjungai jau buvo primtas daugelį rusų kaip su pavydo jausmu. Va, kaip toli, kaip nuėjo Baltijos valstybės. Na, o vėliau aš jau kūrėjau visas populiarumas Europos Sąjungos, tai po Krymo ir rytų Ukrainos įvykių. Aišku, mes, kai kalbam apie užsienio faktorius, apie užsienio politiką, galvojam tik apie Rusiją, apie Ukrainą. Taip yra, kadangi mūsų daržų žymė svarbiau, kas darosi pas kaimyną. Bet daugeliu europiečiams tai regionės konfliktų į Afriką ir Artimuosiuose rytuose, nes iš čia būtent plūsta pabėgėliai, iš čia prasiskverbia kai kurie ir nelegalūs prekybininkai, ne tik su narkotikais, bet taipogi ir su ginklais ir sukelia teroristinius aktus. Todėl, aišku, daugeliu europiečių tai liūdėjo apklausos, kad jiems būtent terorizmas ir iššūkiai Šiaurės Afrikos ir Artimųjų Rytų yra didžiausias problemos, ką mes turim suprasti, kai komunikuojam, kai bandom atstovauti savo interesus Briuselėje, kalbant su kitų šalių atstovams. Na, o ką daryti? Čia per tolis tai gal nesamato. Ką daryti, kaip atsakyti, dabar jau žiūrint į tą agresyvę ir Putino poziciją, tai pirmas, tai yra ekonominės politikos atsparumas. Taip labai svarbu, apie ką aš ir sakau visuomet, kad mes turime puoselėti jauname žmoguje ryštą, ne tik tais priminti, ne tik tais teisės ir laisvės, bet ir pareigą. Nuo mokyklos suolo, kad yra pareiga ginti savo tėvynę, išmokti ginti savo tėvynę, kad po gimnazijos prieš ar po universiteto svarbu yra tarnauti kariuomenei, kad išmokti, kaip ginti savo valstybę, kad pajusti draugų petį, kad suprasti, kaip dirbti ir komandinį žaidimą geriausiai atlikti, kas tai yra disciplina ir drausmė, tai yra labai svarbu. Kaip svarbu yra mūsų pačių investicija į gynybą. Ir tas biudžeto kėlimas jis yra svarbus, nes mes tokiu būdu ir mūsų pačių pasiruošimas ginti savo valstybę, tai pasiunčia žinia tiek draugams, kad mes dėl savo saugumo pergyvenam, o nemanom, kad čia mums jau viskas iki kelių ir laisvė priimam, kaip savaime suprantamą dalyką, bet taipogi, kad mes siunčiam žinę ir galimai priešiškai nusiteikusiams režimams, kad mes savo šalį ginsime. Tačiau viso to mes negalėsim
padaryti, jeigu mes neturėsim stiprios konkurentabilios ekonomikos, kuri generuotų pajamas, kuri iš kurio būtų galima skirti ir socialiniams reikmėms, ir pensinį, ir švietimą, bet taipogi ir kredit. Aišku, svarbu yra pažeidžiamumo šalinimas ir taigi vėl tai, kaip prisimeni, iš patirties, kurgi buvo išbandomas Krymo scenarijas. Prisiminkim, Šalčininko atnominės klausimas yra toks, ant kiek mes pašalinam tą socialinę politinę takoskyrą tarp Lietuvių ir Vilnijos Lietuvos gyventojų. Ko gero, man lankantis Šalčininkose, vakar mes iš Nemečinės iki Vilniaus bėgom estafetinį maratoną ir puikiai tą matom ir žinom, kad ta takoskyra neišlieka. Kad nebūtų gaila Vilnijos gyventojai, dažniau žiūri net ne Lietuvos, net ne Polonijos televizorių, žiūri Lukašenkos arba Maskvos televizorių. Ir jie nesijaučia pilnai traukti, galbūt jaučiasi šitie, kad kai kuriais klausimais buvo per daug spausti iš Vilniaus dėl lietuvių kalbos egzamino ir panašiai. Bet tai ir vėlgi, Vilnijos krašte beveik nėra tradicinių partijų, skyrus vienos partijos, Lenkų akcijos. Ir tą mes turim labai atvirai įvardinti, kad tai nėra gerų dalykų. Aišku, svarbu išlaikyti sankcijas, nes sankcijos jos nėra šiaip kažkoks kerštas, sankcijos nėra savaime savitikslis dalykas. Sankcijos mes įvedėm tam, kad įtakoti preventyviai, bet įtakoti Putino veiksmus. Žmonės dažnai va, girdėsi karštos galvos ir šiaip analitikai kritikuoja, va, sankcijos jos nieko nepakeitė. Aš su to nesutinku. Sankcijos pakeitė. Visų pirma, jos suveikė preventyviai, nes aš labai gerai atsimenu, prieš 3 metus, kai prasidėjo Krymo operacija, buvo kalbama per visus ruporus, per visas televizijas apie Novorus. Novorus, kurie eitų iki Odesos, iki vakarų Ukrainos. Ir aš manau, kad sąjungai visų Europos Sąjungos ir amerikiečių, ir ne tik amerikiečių prisijungė, ir Pietų Koreja, Japonija, ir Australija, ir kitos valstybės, jų visų bendras atsakas pasiuntė stiprią žinią Putinui, kad tam tikrų raudonų linijų perlenkti nereikia. Aišku, parama Ukrainai, ši valstybė didelė labai, 50 milijonų, bet ir problemų turi labai daug, todėl tą paramą reikia skirti, kiek mes galime, Europos skiria labai daug paramos, Amerikonai skiria paramą, ir ta parama iš mūsų pusės labiau yra tokio moralinio, politinio pobūdžio, tai yra svarbu, nes tiek jiem einant pasirinktų europinių kelių, tiek ir taipogi uždegant tos pačius rusus. Nes mano gilių įsitikinimų, jeigu Ukraina pasikeis, o tai nevyks labai greitai, tai užtruks 10-15 metų, bet jeigu Ukraina pasikeis, tada ir Rusija pradės galvoti, o ko mes skirtingi? Ar mes negalim būti taip patys europiečiai, kaip ir ukrainiečiai? Tai ta prasme, aš manau, kad tai yra vienas būdas įtakoti, mes Rusijos nepakeisim, Rusija patys priims sprendimus apie savo valstybę ir bendraut veikia selektyviai su pilietinė visuomenė, su akademinė visuomenė, su karaliaučios reikim, kaip ir su Baltarusija, kuri mums yra, vėlgi, mūsų lietuvybės kodą nuo Baltijos iki Juodosios jūros platumos istorinės palikimas. Bet aišku, suprantant, kad jie savo valstybę kurso ne mes, o Ukrainos sėkmė bus be galo svarbi. Bet didžiausia problema, ir aš to baigsiu, tai yra mūsų pačių įsivaikščiojimas. Aš manau, kad ir kas viena vertus jau yra gerai, bet nepakankamai gerai, kad jau vyriausybė ir Skvernelis savo ataskaitoje Seime jis pripažino, kad emigracija tampa ne tik ekonominė, socialinė, bet ir nacionalinė saugumo problema. Gaila, kad apie tai mes dar nepakankamai kalbėjom ir mažai dar. Todėl ir aš grįžęs spalio mėnesį iš Maskvos, specialiai skyriau savo laiką ir mes subūrėm ekspertų grupę, apie 25 žmonės, bandėm nagrinėti tas priežastis, nagrinėti ne tik mokydomus, bet darant apklausas ir, aišku, gilintis į kitų šalių patirtį, ar įmanoma kažką pakeisti. Ir pasekmiai, pirmiausia, mobilumas ir toks dalykas yra, jis nėra tik unikalus vietoj. Nes labai svarbu suprasti, kad visas pasaulis kovoja dėl proto. Pirmiausia, dėl pinigų, bet dėl jaunų žmonių, dėl išsilavinusių žmonių. Nes jie atsineša inovatyvias idėjas, atsineša
pažangų požiūrių ir jie, kurie daro permatas, jie, kurie keičia to šalies ekonominę politiką ir čia, ką rodo, tas protų nutekėjimas ir prieaugis, tai kad daugiausiai sėkmingiausiai tai darė Britanija, Vokietija, Belgija, Austrija, o tokie jau lūzeriai, tai taip patys, aišku, Lenkija, Lietuva, Lietuva, galės Graikija dėl jos finansinių problemų. Tai klausimas, ką daryti? Pamiršau atvežti, aš bibliotekai, aš atsinsiu, mes išleidom brošūrą Lietuvos demokratijų iššūkių sprendimo rekomendacijos, jas prieš 3 savaitės pristatėm specialiai prieš konferencijoj. Tikrai buvo unikalus kolektyvas, mes darėm tą tokią amerikonišką metodologiją, kurią aš esu išmokęs iš įvairiausių veiklos su amerikiečiais. Tai buvo tokie 3 seminarai uždari, be spaudos dalyvavimo. Mes surinkom savo sričių ekspertus, psichologus, sociologus, ekonomistus, finansistus, kultūros atstovus. Tikrai skirtingus žmonės su skirtinga patirtimi. Tame tarpe ir išvykusius šiuo metu laikinai iš Lietuvos. Ir pirmiausia padarėme apklausas, kodėl žmonės išvyks. Iš esmės, dėl kurių priežasčių. Pirma priežastis tai yra, aukštos kainos, žemos algos, per didelę biurokratiją ir aplamai nepagarba visuomenė, tas emocinės toks, emocinė būsinė žmonių. Tai ką mes greta apklausų, mes taipogi gilinomės į ar yra sėkmės pavyzdžių pasaulyje. Ir yra daug tokių pavyzdžių, bet akivažiausia mums artimiausia tai yra Singapūro ir Airija. Katalikiška Airija ir mums tolimas Singapūras, bet jie panašus, ta prasme, jau prie 25-30 metų jos buvo vienas iš mažiausiai išsivyščiusių valstybių tose regionuose. Singapūras buvo vienas skurdžiausių valstybių prieš 30 metų, Airija buvo viena iš mažiausiai išsivyščiusių Europos Sąjungos. Ir ką jie padarė? Ką jie padarė? Ir kaip jie veikė? Tai pirmas dalykas, nuo ko reikia pradėti, ir tas po truputėlį formuojasi, bet nepakankamai, kol kas tai viešųjų ryšių prasme, tai yra valstybės vadovų prisimta atsakomybė ir politinė valia keisti situaciją. Ir rodoma strateginė disciplina. Disciplina, kodėl jinai reikalinga, kadangi, ir čia yra sudėtingas dalykas, kadangi aš kalbu kaip populistas ar politikas, kalbu kaip ekspertas, susipažinęs su šia tema, kad iš tikrųjų demografiniai pokyčiai jie neįvyksta per vieną Seimo ar vyriausybės kadenciją. Kaip Lietuva neišsivaikščiojo per 4-5 metus. Lietuva išsivaikščiojo per 15 metų. Ir mes sugražinti per 15 metų. Bet kas ypatingai svarbu, ką parodė Airijos ir Singapūros skirtingi pavyzdžiai, kad priimti receptai, apie kuriuos toj kalbėsiu, sprendimai, jie buvo išlaikomi. Juos valstybės vadovai, keičiantis vyriausybėms, prezidentų įtakos dėka, jie buvo išlaikomi tai, kas buvo sutarta, mes turim padaryti. Nes tai yra nacionaliniai dalykai, nacionalinės reikšmės dalykai. Ir tai jiems pavyko padaryti. Jiems tai pavyko padaryti, kai Singapūras iš vieno iš skurdžiausių valstybių, kur gyveno apie milijoną gyventojų, dabar gyvena beveik 3 milijonai, yra tarp 10 pasaulio, turtingiausių pasaulio valstybių. Kaip Airija, kurioje gyvena dabar virš 4 milijonų gyventojų, gyvena vienu metu panašiai kaip ir pas mus, 2,8 milijonų gyventojų, jie tas sugebėjo padaryti. Ką reikia daryti konkrečiai? Pirmas, tai apie ką kalba ypatingai sociologai, psichologai, mūsų kolegos, tai kad būtina keisti emocinę būseną. Tas nuolatinis varimas viens ant kito, supriešinimas ir peikimas ir pažeminimas yra viena iš tų priežasčių, kodėl žmonės nebeturi vilties gyventi Lietuvoje. Jie klausia klausimą, tai Kubaitis, gerai pasakė, filosofas sako, dabar svarbiausias klausimas yra tai, kaip atsakyti, kaip kad jaunas žmogus turi suvokti, kodėl jis turi būti lietuvis ir kodėl jis turi gyventi Lietuvoje. Čia yra toks vienas iš esminių dalykų, nes ta emocinė būsena tiek nuvaryta ir tiek žmogus, dalis žmonių, ne visi, aišku, jaučiasi pažeminti ir kažkaip pakirsti, kad jie nebeturi vilties. Ir tos laidos, kur kitam pasaulyje matom visuomeninis transliuotojas reklamuoja, kaip gerai gyventi emigraciją. Emigrantas, kaip gerai gyventi emigraciją. Žmonės, kad važiuoti jūs negyventi. Lyg tai Lietuvoje nebūtų gerų pavyzdžių. Arba tai jis
įsijungi tą vėl, su visą programą jauniui Matonį, su Piksiu išgirė žmogus, bet nu, apie tą kriminalinę kroniką. Varo, žmonėm tai įsigas, ar jau sveikas žmogus gali, žadamingai gyventas, jau gali pasikeisti. Tai va tas emocinės būsinas, kur vėlgi aš matau pozityvai, ypatingai šiais metais, kad va, tik tai spalvės, akcija ir šimtmečio minėjimai, jie kūrė potencialiai tą labiau pozityvę emocinę šventę, kurią reikia pasiūsti vėlgi tiem, kurie išvyko, vietoj to, kad jos nurašyti, kad pavadinti, kurie pardavė savo valstybę, kurie išdavė savo valstybę, panašiai pasiūsti žinia, kad mes jūsų laukime, mums jūsų reikia, jūsų brolis esantis, kaip reikia jiems pasiūsti žinia per dvigubą pilietybę. Ne parašyta, kad mes turime nukirsti bambagyslę su mūsų sesėm broliais, kurie išvažiavo dėl skirtingų priežasčių, ten įgyja pilietybę, kaip tik priešingai. Ir Izraelis, ir Italija, ir Airija, ta pati, jie visi išlaiko dvigubą pilietybę, net suteikė kvotas parlamentus, kad jie žmonės dalyvautų politiniam gyvenimui, kad jis įpareigotų savo šalį, kad kažkaip tai ekonomiškai, politiškai jie dalyvautų. Trečias dalykas, kas ypatingas ir būtų, aišku, šeimos politika. Nes kaip pažiūrėsit, praėjusiais metais Lietuvoje gimė trečdaliu mažiau naujagimių negu 90 metais. Iš viso Lietuvoje per nuo 90 metų iki praėjusių metų sumažėjo gyventojų nuo 3,8 milijonų gyventojų, nuo 3,750 iki 2,800 tūkstančių gyventojų. Tai mes sumažėjo gyventojų apie 850 tūkstančių dėl gimstamumo mažėjimo apie 250 tūkstančių ir apie 600 tūkstančių žmonių išvyko iš Lietuvos. Tai klausimas, kaip paskatinti naujagimių didėjimą, kaip paskatinti, kad šeimos būtų didesnės ir tvaresnės. Čia irgi daug pavyzdžių nereikia iš kur iškoti. Mūsų kaiminė Lenkija, kurie ganėtinai išmintingai prieš porą metų pradėjo visų pirma tokia visuomeninė kampanija, iškeliant šeimą kaip aukščiausią vertybę. Bet ne tik tai kaip aukščiausią vertybę visuomeninės grandies, bet taipogi skiriant, pirmiausia, sudarant lankstesnius, palankesnius darbo santykius, kad tėvai ir tėvas ar mama ar seneliai galėtų dirbti ir prižiūrėti vaikus, tuo pačiu metu išlaikant savo darbą pakaitomis ir be abejonės skirdami žymiai didesnį finansinę paramą. Lenkija dabar skirima 120 eurų, tai yra 4 kartus daugiau negu Lietuvoje antram trečiam naujagimiui. Iki 18 metų. Ir tas efektas jisai pasijuto, kai naujagimių skaičius didėja, kai Lenkijoje tikrai demografinė situacija ir dėl natūralaus prieaugio pradėjo žymiai augti. Todėl ir mums jau dabar aš girdžiu, šiandieną gal girdėjot per reikia žinias kalbą apie tai, kaip ten labiau yra dėl jaunoms šeimoms parama teikiant, sunomojant būtus ir panašiai, bet tų pavyzdžių yra, kuriuos reikėtų daryti. Kitas dalykas, be abejonės, neišvengiamai mes turime investuoti į ateities ekonomiką, į pačias naujas sritis, kurios kurtų aukštesnę pridėtinę vertę, nes visas pasaulis dėl to konkuruoja ir čia su robotų įvedimu ir panašiai kapitalizacija, tas neišvengiamai. Ir todėl mums reikia išnaudoti tos klasterius, tas rytis, kur Lietuva jau turi įdirbti. Ir aš, kadangi kad tu dirbu ir matau, kaip dabar eina ir užsienio investicijos, ir mums trūksta darbo jėgos, mums trūksta specialistų. Gėlimės, kad ateina ten Continental, bet tarkim, reikia ir dabar 600 tūkstančių. Jų šiuo metu nėra laisvų. Ir kad kolegijos ir universitetai turi prisitaikyti prie vietinės rinkos, tai yra labai svarbu, kaip ir būtina mažinti darbo jėgos apmokestinimą. Kur buvo vienas iš sėkmės raktų Airijos ir Singapūro, buvo tame, kad jie sukūrė palankiausią apmokestinimo sistemą, kad užsienio investicijos įsikurtų tose šalyse, kad būtų visas sodros lubos, pavyzdžiui, nuo 3 ar 4 vidutinio darbo mėnesinio užmokesčio investuotojai nebemokėtų daugiau į sodrą, kiek moka iki 5 vidutinių. Nes tai paskatina, kad jie čia atvyktų, investuotų, kurtų darbo jėgas ir per vartojimą pinigus čia palikti. Talentų medžioklė. Aš jau užsiminiau, kad
kas svarbiausia pasaulyje vyksta, tai vyksta konkurencija dėl žmogiškųjų resursų, dėl žmonių, kurie turi. Tai talentas nebūtinai yra Nobelio premijos laureatas. Talentas yra tas žmogus, kuris yra geras dantistas, geras mokytojas, ar geras inžinierius, geras tarptautas, kuris yra savo srities specialistas. Ir ką dabar rodo ir pasakyti, kad mes dabar neturim jau kas gerai, pagaliau, kad vidaus reikalų ministras prieš porą savaičių tai pripažino, ar tai po mūsų studijos, ar kitais, nes mes buvom atviri, dalyvavo ir Skvernelio patarėjas mūsų tuose susitikimuose, yra tai, kad mes neturim migracijos politikos, mes nežinom, kokių žmonių mums reikia iš išorės integruoti. Migracijos departamentas kol kas tik atlieka kontrolės vaidmenį. Bet pasaulio patirtis rodo, nuo Amerikos žalios kortelės iki Vokietijos ir kitų dalykų, tai kad visas pasaulis, kad migracijos politika ir migracijos tarnybas, jos taipogi konkuruoja. Jos konkuruoja ir bando pritraukti pažangiausios ar tuos šviesius protus arba tų žmonių, kurių mums reikia. O ką rodo patirtis, tai yra trys kategorijos. Pirmas, tai yra turtingi žmonės, kurie gali investuoti, kurti apšiesią pridėtinę vertę per vartojimą per nekilnojamo turto pinigus Čepalį. Antras, tai yra srities specialistai, profesionalai, kaip dabar sako, kad trūksta Lietuvos vežėjams apie porą tūkstančių vairuotojų. Tai dabar kas darosi? Kadangi Lenkai ir Latvijai yra lankstesni, greitesni, tai jie įdarbina ukrainietį per 3 savaitės. Lietuvoje įdarbina ukrainietį, man sako, kad jie užtrunka mažiausiai 3 mėnesius. Tai ką dabar darbina ukrainietis, teigia, įdarbinimo įstaigas Lenkijoje, ten moka mokesčius ir tokiu būdu apeina mūsų nepaslankę, nelankščią Lietuvos sistemą. Ir trečia kategorija žmonių tai yra studentai. Lietuva vienintelė Europos Sąjungos valstybė iki šiol yra ta, kuri draudžia užsienio studentams, kurie baigė Lietuvos universitetus pasilikti Lietuvą dirbti. Ja, mums nereikia jau žmonių talentas, kurie dalys jau išmoksta ir lietuvių kalbos jau integruojasi, mes neleidžiame. Nu, dabar vyriausybė susigriebė, ruošiamas projektas, kad būtų leidžiama užsienio studentams, kurie baigė Lietuvos universitetus, kad jie iki 9 mėnesių galėtų dirbti Lietuvoje. Tai tų tokių labai griežtų, aišku, reikia kontroliuoti, aš ne už tai, kad atleisti diržus ir kad būtų visiškai laisva imigracija, bet turi būti protinga, tikslinga, kokių mums žmonių reikia, bet svarbiausia, aišku, sukurti tokias sąlygas Lietuvoje ir švietimo sistemą, ir mokestinę sistemą, kad padėtų kelti darbo atlyginimus žmonėms, kad mažinti darbo jėgos apmokestimą, ypatingai vidutinės klasės, ypatingai smulkaus vidutinio verslo, kuri yra varomoji jėga, bet kurioje valstybė tame tarpe ir Lietuvoje. Todėl ir ko reikia? Reikia atverti langus. Reikia, ką aš bandau dabar bendrinti iš to, ką sakiau, kad mes turim mąstyti globaliai, turim pasisemti patirties iš kitų valstybių ir veikti lokaliai. Pavasaris yra tas metas tą daryti. Nes iš tikrųjų Europoje situacija keičiasi ir Vokietijos ekonomikos augimo pikas pasiektas, Švedijoje jau nekilnojamo turto burbulas prasidėjęs yra, Europos Sąjungos pinigų politika reikėties, todėl mes turim žymiai inovatyviau ir drąsiau tą daryti. Turim draugauti su Lenkija, kaip ir mes draugavome, kai vakar bėgome iš Nemenčinės iki Seimo, nes Lenkija mums yra nepakeičiami partneriai dėl ekonomikos ir saugumo dalykų ir tiesiog atverkim langus. Žinot, jeigu, ką aš minėjau, nes Lietuvos valstybės receptas yra mūsų išmintyje. Jeigu turime viltį būti sėkmės ir laiminčios Lietuvos dalimi, jeigu turime valią kurti tokį Lietuvą, turime tai daryti išmintingai, projektuodami savo sprendimus strategiškai, ilgalaikiai perspektyvai, nes tik tada mes galėsim sukurti, tapti vėl to galios centru, kur būtų gera, saugu ir perspektyvų gyventi ir kurti. Ir tai visą vadinu laiminti Lietuvą, nes vėlgi mūsų istorija paliūtė. Kai mes susitelkėm, kai mes pajaučiam, kai mes dalinamės viltimi, kai mes parodom politinę valią ir darom tai išmintingai, mes galim pasiekti ir savo nepriklausomybės, ir narystės Europos Sąjungos ir NATO. Ir manau, kad mes galėsim pasiekti vėl, kad Lietuvoje gyventų
ne 2,8 milijonai gyventojų ir ne 2,6 milijonai gyventojų, ką grasina Eurostatas, bet sugražinsim 1,3 milijonus. Tai ačiū labai Jums uždėmesi ir mielai atsakysiu į ponės Nerikos kitų klausimų. Kadangi esam kaimiškas rajonas ir vieni kitus labai gerai pažįstam, tai asmeniškas klausimas. Kas ten buvo? Kodėl? Su ponia Loreta galėjo nevykti santuoką. Neįvykti santuoką. Neįvykti santuoką? Taip, radome tokios informacijos. Čia tu labai skirtingi dalykai. Neįvykti vestuvės. Neįvykti vestuvės, kodėl galėjo. Todėl, kad buvo blokada, nebuvo kūro ir nebuvo kur važiuoti, ko įsipirkti. Bet vestuvės įvyko. Vestuvės įvyko. Loreta, nebent, kad kažką papasakyti kitą dalyką, ar dar nežinojau. Jūs palaikote sankcijas prieš Putino valdžią. Taip, bet žiniasklaidoje radau tokią sakinį. Kol Ukraina gedi Mariupolio, progresyvus žmonės piktinasi Rusijos patyčiomis jungtinėse tautose. Nuostabus diplomatas Vygaudas Ušackas, pasipuošęs legendiniais marškinėliais, žaidžia kiaušinį su Putino klipas ir kitais televizijais. Tai vis dėlto, kurioje susiję esate? Aš esu Lietuvos pusėje ir Europos Sąjungos pusėje, kadangi mano darbas, apie ką aš kalbėjau, buvo kaip tik, tai suprasti, suvokti ir turėti prieigą. Todėl aš didžiuojuosi, kad niekas kitas iš pasaulio valstybių ambasadorių neturėjo tokios prieigos ir taip nesuprato Rusijos, kaip aš supratau. Atstovaudamas Europos Sąjungos. Čia klausimas iš to išeina. Kaip vertinat lietuvišką žiniasklaidą? Nu, vat kai kurie taip rašo. Ne, čia jūs paminėjot kelis kartus santykius su Rusija gerinimą, mūsiškai kažkodėl taip ir čia. Nu, matot, žinot, žiniasklaida, pirmiausia, aš linkėčiau, kad jinai būtų objektyvi. Ir kad jinai turėtų pasakyti, ar jie teikia informaciją, ar jie reiškia savo nuomonę kaip komentarą. O kai suplakama vienas su kitu, čia tada ir sumaišo žmonėms protus ir taip nutikė prieš kitus darbus, kuriuos kitaip žmogus daro nuo širdžių ir profesionaliai. Ir teigimuose šitą informaciją paskleidžia. Prašau? Pusė teigiamos informacijos apie Lietuvą skleidžia. Nu, skleidžia informacijos, jo, bet čia vėlgi sakau, čia labai... Na, čia kadangi jūs tik į žurnalistę pusę, ne? O ne. Taip. Nieko tai, visos. Jie turi žiaurius vertus, nes jie ne tik tai informaciją valdo, bet jie bando valdyti mūsų protus. Ir mes turim tą perlėsį per savo filtrą. Tai labai sunku. Ypatingai šiame informacijame amžiuje, kai yra toks informacijos antplūdis, žmogus susigaudyti, toks yra fenomenas, pusiau tiesa. Post-truth, naujas žodis. Oksfordo žodinė buvo iš anglų mūsų nesunku ir išversti, kai aš esu objektas, dažnai būnu, ar kartais būnu kai kurių politikų ar žurnalistų, kai pasakoma faktus, kad tu buvai toj vietoj ir paskiau tau yra primetama įvairiausi kaltinimai, kurie yra išlaužti ir nežino iš ko. Ir čia problema yra tokių žurnalistų, apžvalgininkų ar politikų, kurie naudojasi melu, šmeištu, bet pavartoja vieną kitą faktą, pateikdami liktai tai būtų tiesa. Ir žmogus skaitinamas, nu jo, jis ten buvo krepšinį žaidė, jis ten pardėl nieko darė. Bet darbas tai įmano, yra kitoks. Visi leiskime truputėlį žemiau čia Europa, Lietuva, Rusija, viskas gražu. Mes norim grįžti į Širvintą, pirmiausia. Ir Širvintas yra viena aktualiausių temų ir manyčiau, kad bus ji aktuali ir kitą met, kadangi bus mėlyniai įrengimai, yra balsų pirkimas. Kaip jūs vertinate apskritai tokį reiškinį ir ar Europoje, kur nors matėte, turiu omeny už konkrečiai balsų pirkimas už tam tikrus kandidatus? Kai aš tą mačiau Afganistane, kai aš tą mačiau Rusijoje, tai man buvo nepriimtina ir keista. Kai aš tai girdžiu Širvintose, tai jau atsiprašau, tada iki ko mes dasirytume.
į to, kad žmonės ne tik šiandien Lietuvoje, daug tokio rajono. Tai štai čia yra, tai čia didžiausiai gėda, didžiausiai bėda yra. O tik teismai jau įrodė iš jo. Tai jeigu teismai įrodė, tai teismų įrodoma įrodo, turi būti gyventi. Čia tai yra pasimanoma. Jeigu žmogus nebetenka vilties teisingumui, ir jeigu šitokiu būdu yra manipuliuojama, tai čia, nežinau, kas turi tada spręsti? Teismas turi spręsti. Bet jeigu teismas, aš nežinau visų detalių, bet jeigu sprendimas yra priimtas, tai turi būti atšaukti rinkimų rezultatą. Lietuvoje dabar labai pasidarė populiaru, jausimės jūs, nupinti žemės ir vis kaušti jūsų patomą. Kaip yra Europoje? Ne, įvairiai yra Europoje, nežinau, medžiai gali ir pasenti kartais, gali būti ir grėsmė tapti, kad kažkas tai nukris, bet jeigu tu medelį kokio kelis pasadinti, ir aišku, kaip tai tinka žmonių gerbai, tai čia matau, žinot, čia negaliu kalbėti, nemačiau, kur čia nupiuoja tas medžius, bet tai... Medis, ne, nu nebent taip, nebent bet čia svarbu yra, kad būtų kūriamas gerbūvis visiems piliečiams ir kad nebūtų laužimas normos teisės. Kadangi jums patiko nemažai būti Skandinavijos šalyse, ir mokytis, kaip žinau, Danijoje, Norvegijoje, tai klausimas apie tai. Šiuo metu visai šalia Širvintų, kilometras 300 metrų nuo centro iki Katovės, ruošiamas įstatyti plastiko mokyklą, kurioje bus perdirbamas plastiko atliekos iš Skandinavijos šalių. Kas čia per naują madą Skandinavijoje nesusitvarko? Ar jie tokie kvaili, kad atiduoda verslą? Geras klausimas yra, neturėtume mes Lietuvos paversti ten deginimo cechu. Nebent tai yra geros technologijos, jeigu jos nekenkia aplinkosaugai žmonių sveikatai, tai jeigu jie daro verslą, tai yra gerai, bet jeigu tokiu būdu yra kyla, bus keliama grėsmė žmonių sveikatai ir aplinkosaugai, tai čia neturėtų būti tokį dalykų. Kaip Jūs manote, girdim žiniasklaidoje, kad ketinate kandidatuoti prezidentus, klausimas kaip, vienam iš galimų prezidentų, ar Lietuvoje valdininkai turi atsakyti savo neteisės ir priimtus sprendimus? Be abejonės, ir valdininkai, ir politikai, ir žurnalistai. Kaip tai turėtų būti? Visi turi būti. Nu kaip, jeigu neprimė neteisingą sprendimą, tu turi nešti atsakomybę. Kurį numatyta yra administracinė kodeksė arba baudžiamojo kodeksė. Tai jeigu padarai, pirmiausia, aš manyčiau, žymiai svarbiau yra, kad mes praeitume skiepyti nuo mažumės. Koks yra valdininko tikslas, koks yra uždavinys. Jo uždavinys yra tarnauti piliečiui, tarnauti Lietuvos žmogui. Kad jis yra ne tam, kad nurodyti, ką daryti, bet padėti žmogui, kaip vadovautis teise, jam projekti verslą, jam susimokėti mokesčius, jam sukurti palankesnę aplinką, o ne tik tai žiūrėti į šoną ir laukti, kol su jais 30 dienų, kad leidimą duoti ar neduoti. Aš žinau merų Lietuvoje, kurie jau dabar įdiegė praktiką, kur nenumato jokios taisyklės ir norminę, tai kad valdininkas privalo, jeigu yra klausimas, tarkim, dėl verslo pradžios, dėl sklypo sutvarkymo registravimo 30 dienų ar kiek, kad jeigu jo yra nuomonė neigima, jis privalo pagrysti ir paaiškinti visų pirma merui, kodėl jis tą padarė. Kodėl jis davė neigimą, ar nori duoti neigimą sprendimą. Tai čia turėtų būti toks požiūris, kad valdininkas turi suvokti, kad jis tarnauja žmogui, tarnauja Lietuvos visuomenė ir turi padėti ir verslui, ir paprastam piliečiui savo teisės, laisvės ir galimybės. Tokiu būdu išlaisvinti, kad jis galėtų savo talentus, savo gebėjimus panaudoti savo ir aplinkinių gėrių. Valdininkas sako, turite paaiškinti merą, o meras tam turėtų paaiškinti? Meras turi paaiškinti, jūs renkate merą. Ir nebijokit, atsistokit, išrinkit savo kandidatą ir už jį balsuoti. Rinkimai ar tai? O kas kitas? Niekas neišrinks, tik tai jūs.
laisvi Širvintų gyventojai. Gerieji Širvintų. Gal jūs dar kas norit paklausyti? Aš norėčiau tokį argumentą. Jūs kalbėjot apie demografinę padėtį, galbūt netgi apie Lietuvos išsivaikščiojimą. Bet dabar visos valstybės politikų darbai nukreipti būtent tiems išeiviams, imigrantams sugražinti į Lietuvą. Ir man atrodo, galbūt neteisinga visą dėmesį suteikti būtent į tą klasterį, nes kol mes investuojam pinigus, kol mes dirbam, kad tą emigrantą sugražinti, vadinasi, Lietuvoje likęs mato, kad jeigu jisai taps emigrantu, jis turės daugiau privilegijų ir, vadinasi, turės daugiau galimybių. Tai galbūt visą tą darbą, visas tas investicijas reikia nukreipti būtent į Lietuvoje likusių žmogų, jaunoms šeimoms, specialistams. Ir tada tas emigrantas pamatys, kad palauk, Lietuvoje irgi gerai jau gyventi. Gal verta sugrįžti? Aš jums visiškai sutinku. Problema yra tai, kad šiuo metu Lietuvos žmonės išvažiuoja, mes nesugebam susigražinti ir nesugebam konkuruoti dėl kitų žmonių. Tai atsakymų vienaryčio nėra. Tai be abejonės, svarbiausias dalykas yra tai, kad mes sukurtume čia palankias sąlygas, kad žmogus čia galėtų dirbti ir užsidirbti. Tai čia yra svarbiausias dalykas. Tam reikalinga išmintinga mokestinė politika, tam reikalinga mažinti darbo apmokestinimą, tam reikalinga švietimo sistema, kur būtų kuriama, nežinau, kaip pas jūs Širvintos, nėra kolegijos, bet aš pavažinėjau po Lietuvą, kai kolegijos produkuoja ir gamina darbuotojus, kurie visiškai neturi paklausos, poreikio. Ar tai būtų Mažeikiuose, kaip visi tok dalis, arba tai būtų Utenoje. Tai tam turi būti tos visos priemonės sujungtas, tam, kad žmogus čia galėtų gyventi ir sudirbti. Antra vertus, aš manau, kad mes visi praturtėtume, jeigu sugrįžtų lietuviškus. Bet sutinku, kad svarbiausias akcentas yra būtent tam, kad čia būtų sukurta palankė aplinka, kad žmonės čia galėtų gyventi, kurti ir dirbti ir gyventi. Visi politikai žino, ko reikia. Visi politikai žino, ką reikia daryti, kaip padaryti. Bet jau kiek metų gyvenam Lietuvoje ir iš to žinojimo atėjusi politika nėra darbų. Aš matau, kad kalbėsiu dabar apie tuos dalykus, kuriuos aš kalbėjau, demografinius dalykus, aš nemanau, kad valstybėje buvo skiriamas tam dėmesys. Aš nematau, kad būtų buvusi politinė atsakomybė. Aš nematau, kad būtų politinė valia parodyti, kokia situacija. Nematau. Jeigu aš klystu, prašau mane pataisyti. Aš tik dabar pradėjau girdėti, ir vakar Karbauskas per televiziją jau kalba, tai va jau imigracija. Prezidentė su patimerus, jiems išdalino namų darbus, kad reikia susigražinti panašiai. Čia yra viešiai kokias. Bet norint pakeisti, tam reikalinga yra strategija, tam reikalinga yra sprendimai, dalis iš jų, kuriuos mes esam pateikę. Ir tam reikalinga bus prisimti atsakomybę. Premjeras turi prisimti atsakomybę. Kad mes norime, kad per 12 metų Lietuvoje gyventų dar 3 milijonai, o ne 2,6 milijonai gyventų. Kodėl aš to sakau? Todėl, kad demografiniai pokyčiai yra labai gilus ir jie atsilieps visiems ekonomiškai, socialiai, politiškai, net ir karybos prasme. Praėjusiais metais vieną pensininką Lietuvoje išlaikė 3,5 aktyvus gyventojai. Jeigu situacija nesikeis, emigracija aktyvus, demografinė situacija, 2030 metais vieną pensininką bei išlaikys tik 2,1 aktyvus Lietuvos pilietis. O tai reiškia, kad mažiau vilkų biudžetą, to pačiu mokėjimu ir švietimui, ir pensijoms, ir taip pačiai karybai. Tai didesnė užduotis aš nematau. Ir tam reikalinga yra sutarimas, tam reikalinga yra politinė valia, tam turi prisimti ar net paskirti net ministrą. aš dirbu keliose vyriausybėse, žinau, kaip valstybė veikia. Jeigu nebus atsakingo asmens, nu kaip ir, esat čia yra pas jūs, esat jūsų tarp yra vadybininkai. Nu, kai problema iškyla, ką tu darai? Tu paskiri asmenį. Jeigu didesnis kolektyvas paskiria projektinė grupė, kuri tu užsiima. Kas Lietuvoje užsiima to, kad mažėtų gyventojų skaičius? Nėra. Yra ministerija. Bet kad būtų bendras planas, kaip mes siekiam atkurti Lietuvoje 3 milijonus, kaip mes siekiam tą padaryti, o pavyzdžių yra, apie kuriuos aš minėjau, Singapūro yra. To aš matau trūksta. Bet situacija gerėja, nes dabar mes esam pradinėje stadijoje. Apie tai kalba
Ir pats premjeras, ir Karbauskis kalbėjo, ir prezidentė, ir ūkio ministras pripažinęs kai kurios dalykus, ir vidaus ministras, ką aš sakiau, apie migracijos politiką. Tai tos yra kompleksinės priemonės, aš tai manyčiau, kad reikalinga yra bendras sutarimas politiniam partijui ir siekimas, kad tam tikrų kriterijų nustatymas, kad va, mes už 12 metų norim, kad Lietuvoje buvo 3 milijonai, kad BVP išaugtų tiek ir tiek, ir kad mes to plano laikomės, kad laikomės drausime disciplinos, ko pas mus nėra. Dabar pjautinės vyksta. Na, jisai prieš Landsbergį bus kalas. Ir viskas. Ir viens ant kito, kai gali būti. Ir nebėra tos krypties, nebėra tos, to tikslo, nebėra tos strategijos, nuoseklumo, ką turėtų daryti vyriausybė. Ir Seimas kartu bendram tikslui. Jau čia tuoj atvyks kolektyvas debatuoti, padaryti klausimą. Šiandien tampate prezidentu. Trys realūs konkretūs darbai skatų. Nu, aš dar nepasakiau, kad aš eisiu prezidentus. Aš sakiau, kad aš pasakiau, kad aš šiuo metu bendrauju su visuomenė ir klausausi jų nuomonių, jų bėdų, jų pasiūlymų, jų reakcijos į mano darbus. Ką aš sakiau, man svarbiausia, svarbiausia yra apsibrėžti nacionalinius interesus. Kokie mūsų nacionaliniai interesai? Tai nacionaliniai interesai tai yra, kas yra saugumas ir gerovė. Kaip jūs pasiekti? Reikia turėti, tu tada turėsi, būsi saugus, kai tu turėsi stiprią kariuomenę, o jinai bus tik tai, kai bus gera ekonomika. Ir kai turėsi savo draugų. Tinklų draugų, kuriais gali pasikliauti. Čia svarbiausia dalykai yra. Tai yra pareiga, bet kokios valstybės vadovo. Ir to aš siekčiau, jeigu aš priimsiu sprendimą. Bet ačiū labai jums už dėmesį. Buvo labai malonu pabendrausiu šiai mintiškiais ir tikiuosi. O, aš turėjau, žinot ką, pagašau. Jeigu norit, aš tokį turiu naujienlaiškį kas mėnesį išleidžiu. Jeigu galėtumėt gerutę vaduo, kas norit užsirašyti savo elektroninį paštą, tai aš jums atsiūsiu priminimą apie save. Jeigu nepatys, galėsit ištrinti. Ten mano keturios straipsnius, pasisakymus ir kitus, tai prašom savo elektroninį paštą užrašyti. Ir tada mes jūs į tą priminį bazį atsiūsim. Ir ačiū labai jums už laiką ir už dėmesį ir klausimą. O ką jūs matote naujojų prezidentų? Ką jūs matote? Tas, kuris suvoks, kokia yra Lietuvos strategija geriausia, į kuris galės žmonės patikėti ir įsilaisvinti nuo įvairiausių baimių. Ir savo kapitalą, savo talentą išnaudojas. Laikas parodys. Tik metas gegužės.